Kągi, atsisveikinom su mūsų vairuotoju šaunuoju. Mes nežinom, kas važiuoja tą mašiną. Žiauriai sunkiai paskutiniai kilometrai einasi, tai taip sunku. Visi įėjimai užblokuoti, kurie buvo kažką atidaryti. Negaliu patikėti, štai pagaliau aš čia. Visas burano korpusas yra dengtas temperatūrai ir ugniatspariom plokštelėm tam, kad leidžiantis, kuomet nuo trinties į atmosferą korpusas užkaista, kad vidų nebūtų pakenkta lakūnam ir įrangai. Taip pat, jeigu pastebėjote, štai čia iš priekio ant viršaus yra stabdymo ir vairavimo varikliai. Na ir stiklo paketas turbūt kokių 10 cm storio. Bet dėja į šitą buraną man patek nepavyks, nes tiesiog nėra kopėčių prie jo privežta. Ir nemanau, kad man pavyks užlipti. Bet lyg tai kopėčias mačiau prie antrojo, prie mokomojo maketo. Kągi, trumpam iš Baikonūro kosmodromo atsikėlėm į Lietuvą. Ir dabar mes truputį pakalbėsim su Valerijum. Valerijau, papasakokit, kur jūs dirbote tarybiniais laikais? Pagrindinis darbas tai buvo Lietuvos tekstilės institute, čia Kaune. Ten įkūrė tokį spetskyrių. Ir mes dirbom su kosmonautais, tuo pačiu ir su burano. O sakykit, kaip dabar ten gavosi, kaip jūs tą užsakymą gavot burano? Kokia apskritai sistema buvo, kodėl staiga Lietuvoje buvo duotas toksai darbas? Tas įvykis buvo gan įdomus. Aš nuvažiavau į Maskvą pas savo draugus ir kartu su jais mes vaikščiojom vieno potencialaus užsakovo pas kitą. Ir man pasakė, kad dabar daroma yra programa, į kurią galima įlysti. Papasakojau trumpai, kas tai buranas, ką mums reikėtų daryti, o būtent sukurti tokio neaustinę medžiagą, specializuoto pluošto ir organizuoti jų tiekimą į Maskvą. Supratau, tai iš esmės jūs gavote kosminės programos užsakymą specialiai buranam sukurti medžiagą. O kodėl jūs? Kodėl kreipėsi į Lietuvos tekstilės institutą? Todėl, kad mes jau dirbom toj tematikoje su žvaigždžių miesteliu, vykdant ten įvairius užsakymus, kas liečia medžiagas įvairias, su lėktuvais, specialius medžiagus, kur būdavo aprengiamas beždžionės, kada jūs kyla į viršų ir kad nusileidžia atitinkama kombinezonai. Taip, kombinezonas. Paskui kombinezoną kosmonautams. Ypač aktualu tai buvo tiems, kurie ten ilgai buvo. Prieš nusileidžiant į žemę, jau sėdėtų tą kombinezoną, ir kiti raumenys pradėdavo dirbti. Reikia, nes vieni raumenys. Praktiškai ten jokie raumenys nedirbo. Ir tada mano geri draugai, jie tai ir pasiūlė, kadangi jie vedė šitą tematiką pas save, aviacijos ministerijoje, ir ieškojo Rusijoje, kitose respublikose, jie nesurado. Sako, gal mes pabandom. Pasiaiškinom visas galimybės, kas nuvedė mane į Kremlių, kaip anksčiau vadinosi VPK, tokia komisija. Ten šnekėjom. Aš jam papasakoju apie mūsų institutą, apie mūsų direktorių Žemelį. Ir pasakiau, kad čia mes savotišką mokslinį darbą tokį dar darysim, vadovaujame
mūsų direktoriaus. Šiaip tai pavyko įtikinti, kad mes tą galim. Kad pajėgus. Gerai, tai dabar papasakot, kokia buvo institutui suformuota užduotis Burano programoje? Atvežti iš Rusijos chemijos pramonės ministerijos atitinkamų įmonių, kurios gamino vairius plokštus. Ir mes turėjom padaryti neaustinę medžiagą. Šitą aš čia pavyzdėlį turiu. Aha, o neaustinė medžiaga, jos tikslas, koksai tos medžiagos? Iš vienos jinai atliko pagrindinės dvi funkcijas. Viena funkcija yra demperių funkcija tarp korpuso laivo ir apsauginis kvarco plokštelis. Aha, tai gal žiūrovom, kad būtų aiškiau. Aš papasakosiu, kad kuomet kosminis laivas daugkartinio naudojimo leisdavosi į Žemę, jo korpusas įkaisdavo iki ko gero arti 1000 laipsnių dėl trinties su oru. Tam, kad pats kosminis laivas neišsilydytų, jo išorė buvo padengta kvarcinėmis plokštelėmis, kurios galėdavo atlaikyti karštį iki ko gero 3000 laipsnių, ne? Ir jisai buvo labai nelaidžios temperatūrai tos plokštelės. Tai štai, kad tos plokštelės gerai laikytųsi, nuo vibracijos nenukristų ir atlaikytų dar ir patį krūvį leidimosi, oro pasipriešinimą, tarp plokštelių ir korpuso turėjo būti speciali medžiaga demperis. Teisingai viską paaiškinau. Taip, labai gerai. Ir tas demperis turėjo ir nuo vibracijų apsaugot, šiek tiek būtų amortizuojanti medžiaga ir kartu jinai turėjo apsaugot nuo karščio korpusą. Taip, visai teisingai. Papildoma kaip izoliacinė medžiaga. Labai viską gerai žinot. Priimsi mane į darbą. Dabar nedirbu, bet tikrai priimsiu. Tos medžiagos jos kaip buvo sukurtos pats kaip audinys, pati kaip medžiaga, ar ne? Ne, nebuvo sukurtas. Buvo tik tai manoma, taip galvojama, kokią struktūrą jis turi turėti. Mes lakstėm po visą Pabaltiją, Lietuva, Latvija, Estija, kur darė neaustinės medžiagas ir bandėm įvairios įrenginiuose būtent padaryti tą neaustinę medžiagą. Ir galų galis rado, kad šitą galim padaryti čia Lietuvoje, darėm Plungėj. Išrasti reikėjo ir patį kaip audinio struktūrą, medžiagą, iš ko ją gamint ir paskui dar kaip ją sukomplektuot, kad jinai atliktų tą funkciją. Taip. Tai medžiaga... Bet dar ne viskas. Aha. Reiškia, jinai dar turėjo būti pakankamai tvirta ant plėšimo. Supratau. Nes jėgos tai labai didelis yra. Tai sugalvojom su termai rūgnės siūlais storais siūti įvairiais raštais vidurį tos plokštės. Suradom netoli Vilniaus, reiškia, vieną firmą, kuri vienintelį, ko gero, Lietuvoje, gal ir Pabaltijoje, siuvo arkliams... Po balnais. Nu, jo. Supratau. Nes ten storas turėjo būti ir kitų įrengimų nebuvo. Jisai kažko panaši medžiaga į veiloką, kaip veltiniai? Taip. Dar trečia problema, tai buvo impregnavimas. Reikalinga buvo, kad tas demperio sluoksnis būtų atsparus drėgmei. Ir ketvirtas klijai. Klijai, su kuriais jisai būtų klijuojamas prie korpuso. Supratau. Leidžiantis kosminiam laivui vėjo pasipriešinimas yra begalinis. Kas turėjo būti padarytas per tą medžiagą, kad nenulakstytų visos tos apsauginės lentelės nuo to laivo kosminio? Tai jos visas nuplėšt galėjo. Ir, pavyzdžiui, po pirmo nusileidimo Burano buvo nuplėštos kažkur tik 6 plytelės. Oho. Jo, tik 6, o tuo tarpu, reiškia, amerikiečių buvo netoli 100. Pirmą kartą. Tai čia jūsų nuopelnas. Bet vis tiek už tą 6 atsiėmėt pilos, buvo. Čia nieko. Nieko tokio. Supratau. Aš manau, kad žiūrovam dabar be galo yra įdomu pamatyti, kas tai yra per medžiaga. Jūs gal galit pavyzdį parodyti, nes aš kaip nepasiėmiau. Aha, tai dabar aš vėlgi matau, kad čia yra struktūriškai toks kaip sumuštinis padarytas. Yra 3 sluoksniai. Pasižiūrėkit, ne vienas. 3. Čia tas apatinis sluoksnis, kuris tik tai apie 300–400 laipsnių temperatūros. Aha, šitas. Čia yra tas pats, kas anam yra apatinis. Taip. Supratau. Irgi jūsų sukurtas.
Kaip sakyt, sukurtas, ne mes vieni kūrim, čia yra kartu su chemijos pramonės ministerijos įmonėmis, Tarybų sąjungos. Supratau. Ja. Tai žiūrėkit, dabar šitas turi atlaikyti temperatūrą iki 400 laipsnių. Kažkur taip. O čia tie dar 2 sluoksniai papildomi viršuje? Šitie jau apie 1500. Jau visas šitas 1500 atlaiko. Ir jisai... Gerai, o dabar kaip klijai? Taip. Čia dar nuotrauka yra šitų. Čia kvarcinė, iš kvarco padarytos plytelės. Iš pradžių būtent tokios problemas gauti ypač švarų kvarcą. Šaltinis buvo Brazilija. Brazilija vienintelė valstybė pasaulyje, kur turėjo gryno kvarco. Tuo metu taip. Ir kadangi tiesiog iš Brazilijos Tarybų sąjunga negalėjo gauti, tai negaudavo per Lenkiją. Supratau. Sankcijos buvo. Taip. Klausimas labai elementarus. Aš šiek tiek susidūręs su rankdarbiais ir aš suprantu, kad medžiagą audinį priklijuoti prie kažko yra labai sudėtinga, nes labai plotas yra netolygus klijų pasiskirstimo. Kaip jūs sugebėjot klijai? Irgi jūs darėt klijus? Ne, mes klijus nedarom. Čia jau specialiai buvo irgi kita įmonė, chemijos pramonės ministerijos iš Maskvos. Mes neklijuodavom, mes tik tai paruošdavom viską. Susiūdavom. Gaila, kad tas nepasliko pas mane. Atvažiuodavo mašina, toks didžiulis sunkvežimis. Mes stebėjomės, kiek jisai ten litrų benzino ima. Tai kaip vienas paskaičiavo 100 kilometrų, 100 litrų. Neblogai. Toks didelis. Ir prisikraudavo, pas mus pagamino, veždavo tenai, ten jau vietų darydavo. Supratau. NPO Molnė buvo, kur rinkdavo viską. Supratau. Jūs buvot NPO Molnė? Ne, nežinau. Pagrindinė įmonė Lazinskio. Ten tokia... Dedančio konstruktorius. Na kągi, aš manau, kad žiūrovam daugmaž aišku, kuo Lietuva prisidėjo tuo metu, būdama Tarybų sąjungos sudėtyje, prie kosminės programos. Ir rezultatą matome tokį, kad vis tik tai pavyko su tom apsauginiam plokštėm ir pakilti ir nusileisti sėkmingai. Ir tik tai 6 buvo pamestos. Buranų programa, ko gero, labiausiai mistika ir paslaptimis apgaubtas sovietų kosmonautikos etapas. Beveik visi, kurie turi skristi šio erdvėlaiviu, paslaptingų būdų mirė. Atrodo, kad šį projektą persiekė prakeikimas. Netgi atsirado terminas Burano prakeikimas. Buranas pirmąjį skrydį atliko automatiniu nepilotuojamu režimu. Šis 1988 metais įvykęs skrydis buvo sėkmingas ir antrasis buvo suplanuotas jau su kosmonautais. Buvo įkurtas specialus lakūnų padalinys, kuriam vadovavo Igoris Volkas. Jis yra vienintelis gyvas išlikęs. 1978 metais Igoriui buvo paskirta užduotis suformuoti 8 lakūnų bandytojų būrį skrydžiams į kosmosą. Atrankoje dalyvavo virš 50 geriausių lakūnų iš visos Sovietų sąjungos. Į būrį pateko ir vienas lietuvis, Rimantas Stankevičius. Jis, kaip ir visi, likę neišgyveno. Istorija buvo apipinta legendomis, esą tai buvo KGB darbas siekiant išsaugoti sovietinės kosmoso karinės programos paslaptis. Kai kas įtarė užsienio specpajėgų darbą. Buvo netgi įtikėjusių, kad tai žlugusios sovietinės kosminės programos prakeikimas. Pirmieji 2 lakūnai žuvo beveik iš karto, kai buvo priimti į programą. Atrodė įprasti bandomieji skrydžiai lėktuvais baigėsi tragiškai. Pirmasis žuvo neužsifiksavus važiuokliai pakilimo metu. Antrasis žuvo bandant naują navigacinį įrenginį, kuris neveikė. Trečiasis pilotas žuvo bandant naujai sukurtas pakilimo nuo laivo denio technologijas. Lėktuvas tiesiog nukrito nuo laivo į vandenį. Taip neaiškiomis aplinkybėmis pilotai žuvo vienas po kito. Pilotuojamojo bandomojo Burano skrydžio tada dar net nebuvo suplanuota, o būrys jau buvo netekęs pusę savo pilotų. Vienam iš likusių 4 staiga buvo nustatytas smegenų auglys. Tiesiog vieno iš skrydžių metu apalpo. Iki tol visų sveikatos patikrinimų metu medikai nieko nerasdavo. Po pusės metų mirė. Sekantis pilotas atlikdamas triuką nesugebėjo išvesti lėktuvo iš suktuko. Sudužo nepraėjus nei mėnesiui po ankstesnės mirties. Tai vienas po kito žuvo visi Burano programos pilotai. Dar kartą esu Lietuvoje. Algi? Taip. Tu kas? Aš esu Algimantas Stankevičiaus, Rimantas Stankevičiaus sūnus. O Rimantas Stankevičius kas pas mus? Tai buvo lakūnas bandytas kosmonautas, kuris bandė daugkartinį erdvėlaivį Buraną.
Jisai buvo vienas iš berods 12, ne? Eskadrilės žmonių, kurie buvo paskirti pilotuoti daugkartinį kosminį erdvėlaivį Buran. Ta visa kompanija buvo pavadinta Vilko gauja. Filme. O realiai? Filme, bet taip ir buvo, nes Vilko gauja dėl to, kad buvo pirmas vadas to būrio su pavardė Volk, Igor Petrovič. Nu, tai Volk, tai lietuvių vilkas. Apskritai, ta visa Burano pilotų istorija turbūt labiausiai viena apipinta labiausiai sąmokslo teorijų ir mistikos. Kodėl? Todėl, kad labai daug nesėkmių buvo. Didelė programa su labai didžiuliu finansavimu, kaip 5 metų visos Tarybų Sąjungos finansų. Bet visi pilotai žuvo dar nepabandę net pilotuot Burano. Kosminiai. Taip, kosminių, taip. O reiškiasi. Aplamai šitą lakūnų bandytojų kosmonautų visas tas būrys buvo sukurtas tam, kad jie išmokintų Buraną skraidyti oro erdvėj ir išleistų į kosmosą. Ir suskraidytų patys ir po to išmokytų kariškius jau naudotis. Nes tuo pačiu buvo lakūnai bandytojai kosmonautai ir plus karinis buvo visas būrys, bet apie jį aplamai niekas neskelbė. Tau kiek metų tada buvo? Aš vaikas buvau. Turbūt, kai tėvas pradėjo skraidyti su Buranu, jau buvo kokie gal 6-7 metai. Supratai, kas vyksta? Jo, labai. Papasakojo, ne? Parsinešdavau paslaptis. Nieko tau taip per daug nepasakodavo. Didžiausias paslaptis, tai mes žinodavom jų startus, kada jie skris į ore, būtent tos bandymus atlikinės. Gyvenai ten vietoj, kosmodrome, ne? Ne, mes ne kosmodrome. Mes šalia miestelė Žukovskį gyvenom Pamaskvy. Nes visa istorija nuo Pamaskvės prasidėjo, nuo Žukovskio. Nes ten buvo tas ir pakilimo takas ilgiausias specialiai Buranui padarytas ir tiem visiems bandymam. Kaip tau, kai vaikui ten ta visa istorija tada tais laikais atrodė? Mes tikros prasmės tai nežinojom, kam viskas tai daroma. Tik dabar jinai pradeda ryškėti iš tikrųjų. Tai, buvom labai gerbiami žmonės. Ką priimdavo į Vilko gaują, visą laiką lydėdavo visokiausias nesėkmes tų žmonių. Pagal tai, kad žmonės tik pradėdavo mokintis. Aišku, šalimai būdavo visą laiką dar ir kitas darbas. Tai nebūdavo jų pagrindinis, kad jie mokinasi būtent skraidyti tą Buraną, nes tai būdavo skrydis vienas į mėnesį arba 2 skrydžiai į mėnesį, tai jau labai didelis krūvis. Kad nepraras kvalifikacijos, jie turėdavo... Jie skraidydavo savo programas, visi dar papildomas programas savo turėjo. Tik tai, kad visą laiką su tom kitom programom ir lydėdavo tos nesėkmės. Tai neaišku, ar dėl pačios tos filosofijos, kad to užbūrimo to Burano, kad energetinio, galima taip sakyti netgi. Nes vis tiek ta visa programa buvo karinės sferos. Ar tai buvo tiesiog Tarybų Sąjungos tas požiūris toksai, kad lakūnas ne toks vertingas kaip technika ir visą laiką technika statydavo aukščiau lakūno ir tos lakūnų bandytojus tiesiog pakišdavo. Ta prasme, ką reiškia pakišdavo? Pakišdavo, Specialiai būdavo kažkokios nelaimės? Nemanau, kad specialiai būdavo, bet tiesiog kažkur tai kažkas tai nedadirbta, nedadaryta, viskas pro pirštus labiau žiūrėdavo, reikėdavo tos planus vykdyti. Bet kurioje tais laikais gamyklai būdavo, planas yra svarbiausias. Tai iš esmės tie visi eskadrilės nariai, komandos nariai, šiek tiek pramokdavo su to Buranu elgtis ir žūdavo. Tai arba net nepramokdavo. Arba kai kurie net nepramokdavo. Nepramokdavo, tik tai priimdavo į tą būrį. Tėvo tavo kokia stadija buvo? Jisai jau skraidydavo? Tėvas tuo momentu buvo vadas Vilko gaujos. O tai ne Volkas buvo vadas? Tai buvo Volkas pirmas vadas, o po to jau tapo tėvas vadu. Nes, Volko jau ir amžius. Supratau. Tai ir jisai turėjo, kiek ten buvo dar jų likę, 6 berods, ne tuo metu? Tai senos komandos. Senos komandos. Paskui vėl naujų priėmė. Buvo dar ir antro priėmimo žmonių. Maždaug kurioj projekto eigos vietoje
Jisai žuvo. Tada, kai jau buvo programa sustabdyta. Jau kai buvo sustabdyta? Sustabdyta. Jinai dar iki dabar neuždaryta, jinai yra sustabdyta. Laikinai atseit sustabdyta. Supratau. Tada, kai Gorbačiovas pasirašė tą sutartį nusiginklavimo su amerikonais, tai tada ir buvo stabdoma tas. Netgi šiek tiek anksčiau jinai buvo stabdoma iki skrydžio, bet kadangi buvo labai daug žmonių susiję, tai net ir Lietuva taigi buvo susiję, visa Tarybų sąjunga buvo susijus su ta programa, tai negalėdavo pasakyti, biški mes čia persiskaičiuojam, žinai, neapsimokam. Tai nors vieną kartą reikėjo leisti. Bet leistas buvo vienas, buvo tikras į kosmosą nepilotuojamas skrydis, o tokių bandomųjų buvo, bet ne su Buranu, o su Ilais berods skraidė, kur kabina buvo Burano vidu. Pačioj pradžioj buvo padaryta laboratorijos. Ant žemės? Ne ant žemės, skraidančios laboratorijos. Tai su tom laboratorijom atidirbinėdavo tas sąlygas, kaip Buranas turi skristi. Tai buvo naikintuvas padarytas ir po to buvo Ilas padarytas, kur buvo visi prietaisai buvo, kaip Burano, reiškia, kroviniai. Ir jų buvo užduotis tokia, kad tas Buranas, jisai atskrenda, jisai kuro turi stabdymo. Tik tai, kad atskristi ir susistabdyti. Ir jisai krenta kaip akmuo. Į žemės atmosferą jisai eina kaip akmuo. Leidimų jisai kuro neturi leidimus ir greičių palaikyti? Ne, greičių palaikyti ne, tik tai susistabdyti. Ir aplamai tai netgi ir ta sistema buvo unikali, nes amerikonai su savo šatlais jie nebuvo, jie aplamai grįždavo tušti. Visiškai. Ir jų labai tikslus turi būti atėjimas, užėjimas, kad jie nutuktų. O rusai dar šiek tiek dar kuro turėdavo savo. Lietuvoje jūs negyvenot, gyvenot visą laiką Maskvoj, ten požiūris į lietuvių kosmonautus koksai buvo. Spėjom pavalgyti, pamiegot, ruošiamės mūsų šios ekspedicijos pačiai sudėtingiausiai operacijai. Gretimais yra kitas angaras. Mačiau pro langą stovėti patrulių automobilį.